Labas, esu Rokas ir trumpai jums papasakosiu apie nedidelį, bet labai efektyvų dujinį šilituvą Hitum Legacy. Jis yra pagamintas iš plieno ir nudažytas milteliniu būdu. Tai labai efektyvus dujinis šilituvas, nes visas degimo procesas vyksta viršutinėje šilituvo dalyje, kuri yra atskirta grotelėmis, pro kurias vėliau šiluma labai greitai ir lengvai pasiekia aplinką. Šilituvai yra saugus, tam patvirtinti turi atitinkamus sertifikatus. Šis šilituvas sudegina iki 100% dujų bei turi apsaugą nuvirtus. Tai reiškia, kad jeigu šilituvas nuvirstų, jis automatiškai sustabdytų dujų tiekimą ir taip užtikrintų saugumą. Taip pat dujų balionas, kuris reikalingas šilituvo veikimui, yra pritvirtinamas specialiais dirželiais. Tad vėlgi, nuvirtimo atveju balionas liks tvirtai pritvirtintas savo vietoje. Šiam šilituvui nereikia elektros, bei jis gali būti naudojamas po atviru dangumi, net ir lyjant lietui. Šis modelis turi tam tikras apsaugas, kad užtikrintų sklandų veikimą net ir tokiomis oro sąlygomis. Šio dujinio šilituvo intensyvumą galite reguliuoti sukant tam tikrą svirtelę. Tokiu būdu galėsite lengvai užtikrinti norimą erdvės temperatūrą. Tad apibendrinant, šis šilituvas išskirtinis, traukiantis akį bei efektyvus. Puikiai tinkamas namų terasoms, restoranams ar bet kuriai kitai lauko vietai, kurią norite apšildyti. Rinkitės Hitum Legacy ir nesušalsite, net ir temperatūrai nukritus arti ar net žemiau nulio.